cedo prima. Өте жарай дер бар не. О, не было дер бар ите. Čia nedidelė, tai tik pinigas toks. Jaunutis. Super ultra laitas. Todėl čia taip ir žaidžiamis. Nieko čia baisaus nenutiko. Pas dėdę valtį pasisvečiuos ir tiek ir plauksi toliau. Ką tu čia nepergyvenk labai. Tik tai kažkaip kabliuk persikabina. Gerai. Gerai, gerai. Pasirodykim po. Tokia to. Lūkiu, išnėrišt, kad būtų lygiai atsilti mažu. Vienu tašku, dvi lydekos ir trys, viens promachas dar buvo. Dar viens kibynas. Dar galim bandyti ir jau. Atikos ešeriukai tada. Ešeriuko nevėra. Pavadės geras tapas.
kažkokia nesąmonė. Trečia lydeka. Iš to pačio taško. Kiekvieną metimą. Jokinga. Ne ten, kur reikia. Ne ten, kur reikia. Išlindo. Nu, bet tu čia jau praryji iki dugna, kosina. Iki dugna prarijas šitą. Suprastinta operacija. Ir guminukš čėls, ir ledekaitė čėla. Viskas čėla. Tik dabar dėl pavadėlio. Irgi čėlas. Taip nebūna. Negi mes į tą patį tašką ir ketvirtą lydeką užkaus. Netikiu. Bet bandysim. Įdomu labai. Ai, taigi čia